Sveiki visi. Manau, daugelis žinote tokį posakį, kad svajokime atsakingai, atsargiai ir tyliai. Bet aš galiu pasakyti, kad šitas posakis tikrai neveikia ir reikia savo svajones sakyti garsiai. Nes mes jas, kaip pasakome, garsiai ateina žmonės, sustinki su žmonėmis tais, kurie gali išpildyti jūsų svajonę. Ir mūsų sūnus Tadas Semoška prieš 5 metus, pūsdamas savo 15-ojo gimtadienio proga žvakutes, pasakė, aš noriu nueiti 100 000 žingsnių per parą. Ir ką? Žodis pasakytas garsiai. Ir mes jau 5 metai su sūnumi organizuojame ir darome savo mamos ir sūnaus pasivaikščiojimo žygius. Ką tai reiškia? Mūsų sąskaitoje yra jau ir 100 000 žingsnių. Tai yra 70 km nueita per vieną dieną. Mūsų sąskaitoje yra 24 valandų žygis. Mūsų sąskaitoje yra žygis 75 000 žingsnių už mamas mamos dieną. Ir šį šeštadienį, jau birželio 1 dieną, mes norime pagerinti savo rekordą. Mūsų tikslas nueiti 80, 90, o gal ir visą 100 km, priklausys nuo mūsų kojų, nuo mūsų norų, nuo mūsų energijos, o jinai yra labai didelė ir kilni. Nes šį šeštadienį, birželio 1 dieną, mes savo kilometrus, nueitus kilometrus, versime į eurus, ir visą pinigų sumą pervesime į neišnešiotukų bendruomenę. Tai bendruomenė, kuri padeda užaugti mūsų patiems mažiausiams. O kodėl būtent į šią bendruomenę? Todėl, kad 2000 metais, kovo 30 dieną, mūsų šeimoje gimė mergaitė, labai maža, 31 nėštumo savaitės ir jos svoris buvo tik tai 1400 gramų. Ir tai mums truputėlį buvo nežinomybės, nesupratimo, nežinojimo ir tiesiog neaiškumo, kas bus toliau. Bet mūsų tos dvi širdis, mamos širdis ir dukros širdis, tikrai norėjo išgyventi, norėjo gyventi ir turėjom labai didelį troškimą kurti gražius prisiminimus. Ir tai įvyko. Ir šiandien dienai Emilijai 24 metai, tikrai graži, jauna mergina. Ir štai ši iniciatyva, brolio iniciatyva, birželio 1 bus įgyvendinta. Ir todėl kviečiu visus aktyviai prisijungti prie šios mūsų iniciatyvos ir pajudėti, pasivaikščioti gražųjį šeštadienį, artėjančio tėvo dienos proga, savo kilometrus. Paverskite į savo eurus ir paremkime neišnešiotukų bendruomenę. Iki malonaus!